Labadiena, mėly kolegos. Šiandien Lietuvoje vieši ES komisijos prezidentė Ursula von der Leyen ir NATO generalinis sekretorius Jens Stoltenberg. Susitikime su Lietuvos Respublikos prezidentu Gitanu Nausėda, bei ministrė pirmininkė Ingrida Šimonytė buvo aptarta regiono saugumo situacija. Kviečiu išklausyti susitikimo dalyvių pasisakymus, vėliau atsakysime į jūsų klausimus. Spaudos konferencija vyks lietuvių ir anglų kalbomis su tiesioginiu vertimu. Kviečiu pradėti Lietuvos Respublikos prezidentą Gitaną Nausėdą. Man didelė garbė šiandien Vilniuje priimti ir pasveikinti Europos komisijos pirmininkę Ursula von der Leyen ir NATO generalinį sekretorių Jensą Stoltenbergą. Labai svarbu, kad Baltijos regiono strateginės aplinkos klausimais šiandien galime kalbėtis abiejų Lietuvai svarbiausių organizacijų – NATO ir ES vadovų rate. Vertinu jūsų apsilankymą kaip itin svarbu solidarumo, paramos ir palaikymo Lietuvai ženklą. Su jumis, mielas Jensai, ir su jumis, brangiai Ursula, aptarėme neraminančią saugumo padėtį Baltijos regione ir dėl Rusijos karinių pajėgų telkimo besiklostančią situaciją aplink Ukrainą, kuri mums kelia ypač didelį susirūpinimą. Nerima kelia ir dar vienas procesas – visiška karinė Baltarusijos integracija į Rusijos karinės struktūras ir doktrinas. Tai atneša naujų iššūkių NATO kolektyviniam saugumui. NATO turėtų atitinkamai koreguoti savo planus, strategiją ir taktiką, turi būti pasirengusi galimam atsakui. Jei saugumo situacija dar labiau komplikuotusi, neatmetame, kad galėtume kreiptis prašyti konsultacijų pagal ketvirtąjį NATO straipsnį. Kaip žinoma, galima tai, šitą dalyką gali daryti bet kuri sąjungininkė, kai manoma, kad kyla grėsmė jos saugumui ir teritoriniam vientisumui. Šį klausimą mes jau esame svarstę Lietuvos valstybės gynimo taryboje, kurioje sutarėme, kad kreipimasis į NATO pagalbos būtų priimtas vienu visų tarybos narių balsu. Taip pat tarybos posėdėje buvo sutarta dėl kriterijų, kuriems esant būtų kreipiamasi pagalbos į NATO organizaciją. Galimybę aktyvuoti ketvirtąjį NATO straipsnį, nes neaptarėme su Baltijos šalių ir Lenkijos prezidentais. Toks veiksmas mūsų įsitikinimu turėtų būti koordinuotas tarp regionų sąjungininkų. Šiandien taip pat kalbėjome ir apie bendradarbiavimą tarp ES ir NATO svarbą, ieškant atsako į sudėtingėjančią saugumo aplinką mūsų kaiminystėje. Be to, Baltarusijos režimo hibridinio išpolio sukelta migracijos krizė ir migracijos situacija Baltarusijos pasienyje dar nėra išspręsta ir mūsų vertinimu artimiausių laikų būtų sudėtinga tikėtis jos sprendimo. Ji išlieka tiek sudėtinga, tiek labai sunkiai nuspėjama. Galima net nebejoti, kad Lukašenkos režimas ir jam paramą reiškiančios jėgos nesiliaus ir toliau testuoti visomis priemonėmis ir taktikomis vakarų pasaulio vienybę, gebėjimą reaguoti ir atremti nelegalios migracijos hibridinės atakas. Vertiname Europos komisijos pirmininkės Ursulos von der Leyen ir Europos vadovų tarybos prezidento Charles Michelio diplomatinės ir teisėkūros pastangas sureguliuoti šią krizę. Taip pat vertiname naujausius komisijos pasiūlymus dėl kovos su valstybių vykdomų migrantų instrumentalizavimu prie ES sienų, kurie yra geras pagrindas tolesniams diskusijoms Europos vadovų taryboje. Šiuo metu labai svarbu užtikrinti realią išorinės ES sienos apsaugą, spartinti ES migracijos ir prieglobščio politikos peržiūros procesą, užtikrinti ES finansavimą, statant fizinį barjerą ir infrastruktūros plėtrą prie išorinės sienos. ES reikšmingas indėlis finansuojant ES išorinės sienos infrastruktūrą ne tik prisidėtų prie sienos apsaugos užtikrinimo, bet įrodytų ES solidarumą ir atsakomybę už šios svarbios visai ES
politikos įgyvendinimą ir europiečių saugumą. Dar kartą dėkoju Europos komisijos prezidentai Ursulai von der Leyen ir NATO generaliniam sekretoriui Jensui Stoltenbergui už šiandienos susitikimą ir už paramą šiuo sudėtingu laikotarpiu. Lietuvoje turime priežodį. Draugą pažinsi nelengvomis aplinkybėmis. Ačiū Jums. Solidarumas, vienybė, tarpusavio palaikymas mūsų stiprybės pagrindas. Dėkuoju, prezidente. O dabar kviečiu pasisakyti ES komisijos prezidentę Ursulą von der Leyen. Thank you very much, Mr. President de Gitanas, Madam Prime Minister de Ingrida. I'm very happy to be here today in Vilnius together with Secretary General Jens Stoltenberg. I want to assure you here of the EU's full solidarity with Lithuania, Poland and Latvia in these very challenging times. For months now, Lithuania has been facing a deliberate, cynical and dangerous hybrid attack, an attack organized by the Lukashenko regime. It is putting at risk the life of innocent civilians lured to the Belarus border under false promises. Lithuania has been responding to this hybrid attack in a humane and firm way, and the European Union continues to stand by your side. This includes equipment support to help manage the border effectively in close cooperation with our agencies, Frontex, EASO and Europol. Lithuania is already benefiting from €37 million in emergency assistance, but as I announced earlier this week, we are tripling the EU border management funds for Lithuania, Poland and Latvia to €200 million overall this year and next year. Lukashenko has failed in his bid to undermine EU unity and solidarity. We are facing down his hybrid attack altogether. But we are also well advised to learn the lessons. To deflect away from their internal problems, our opponents do not shy away from waging hybrid attacks on us. And these attacks can take multiple forms. Disinformation, to stoke tensions within society. We saw that also in the pandemic and during our elections. Cyber attacks against individuals, institutions, and infrastructures, putting lives directly at risk. Or, as the current situation shows, the instrumentalization of human beings for political purposes. To respond to such events, it is important that the European Union and NATO work hand in hand. We are testing and coordinating our crisis responses during regular exercises, and we are stepping up our coordination and cooperation on resilience, on situational awareness, and on fighting disinformation. First, on resilience. Under the Security Union strategy, we are assessing our capacities and assets to respond to hybrid threats. In this regard, the European Union has solid tools covering different scenarios. For example, if you look at the situation with Belarus right now, we have mobilized our diplomatic power, reaching out both to our partners and to countries of origin. We have made use of sanctions against individuals and authorities involved. And we are coordinating our sanctions very closely with the United States, the United Kingdom, and Canada. So we have efficient tools. Second, on situational awareness, to be able to take appropriate decisions and act in a timely and effective manner, proper information and analysis capacity is essential. And this is why the European Union needs its own joint situational awareness center. Such a center would help the European Union bundle its expertise and know-how, for example, in countering hybrid attacks.
And my third point is finally disinformation on disinformation. This is a good example on very efficient cooperation between the European Union and NATO. Our staff are in constant contact to prevent the spread of falsities and to block foreign intervention and interferences. NATO is, for example, connected to the European Union's Rapid Alert System, and we have conducted successfully joint outreach and campaigns, especially to debunk propaganda in our neighbourhood. But as hybrid threats are getting more acute, we need to take our cooperation to the next level. And this is why we are working with Secretary General Jens Stoltenberg on a new EU-NATO joint declaration. Our goal is to renew and to update our political commitment to a very strong EU-NATO partnership. And we stand united with Lithuania, and that is why I would like to thank you, Mr. President, Madam Prime Minister, for having us here today. Thank you. Dėkoju Europos Sąjungos komisijos prezidentei, o dabar kviečiu pasisakyti NATO generalinį sekretorių Jens Stoltenberg. Thanks so much, President Nocela, dear Divinas, Prime Minister Shimonyta, dear Ingrida. It's a great pleasure to be in Vilnius. It's always great to be here, but especially today to be here together with President of the European Commission, Ursula von der Leyen. So we have just finished a very important meeting where we have discussed the security challenges on Lithuania's border and across the wider region. The Lukashenko regime is exploiting vulnerable people to put pressure on neighboring countries. This is inhumane and it is cynical. No NATO ally stands alone. All allies have expressed solidarity with Lithuania, and we have provided practical help. NATO recently deployed a team of experts to Lithuania to share information, analysis, and experience in countering hybrid threats. We are also in contact with partner countries that may be used for transit, and I welcome their efforts. This crisis affects both NATO and the European Union. Lithuania is a member of both organizations, so it is important for President von der Leyen and me to be here together today. NATO and the EU work together on a range of security issues, including on countering hybrid threats. And today we discussed how we could step up our joint work between NATO and the European Union, including through a new joint declaration, because we are stronger and safer when we work together. We also discussed Russia's unexplained and unjustified military build-up near Ukraine. We call on Russia to be transparent, reduce tensions, and to de-escalate. NATO remains vigilant. We stand ready to defend all allies, and we will continue to provide our partner Ukraine with political and practical support. NATO foreign ministers will meet in Riga on Tuesday. They will assess the security situation, including with their Ukrainian and Georgian counterparts. Our support to partners is not a threat to Russia, and it helps them defend themselves against aggression. NATO's dual-track approach to Russia, defense and dialogue, remains unchanged. The alliance proposed to hold another meeting of the NATO-Russia Council over 18 months ago. That proposal still stands. The ball is in Russia's court. At the same time, NATO continues to deliver strong deterrence and defense. Our battle group in Lithuania and the others in Estonia, Latvia and Poland help to deter any aggression. So, President and Prime Minister, thank you again for Lithuania's valuable contribution to our shared security. And President von der Leyen,
It is really a pleasure to be together with you here, and I look forward to continue to strengthen the cooperation between NATO and the European Union. Thank you. Dėkoju NATO generaliniam sekretoriui. Dabar kviečiu pasisakyti Lietuvos Respublikos ministrę pirmininkę Ingridą Šimonytę. Gerbiamas Respublikos prezidente, mėla Europos komisijos pirmininkė, gerbiamas NATO generalinis sekretoriau. Manau, kad šiandien yra labai svarbi diena, todėl kad mes dar ir dar kartą galime matyti vienybę, kuri šiomis aplinkybėmis yra be galo svarbi. Ir tai yra ne tik vienybė tarp valstybių narių, kurios patiria šiuo metu hibridinę ataką, ne tik mūsų vienybė su palaikant Ukrainą ar kitas rytų partnerystės partnerės, aplink kurias kaupėsi nauji debesys, bet taip pat ir vienybė tarp dviejų labai svarbių mums organizacijų, kurios yra mūsų saugumui esminės ir kertinės. Todėl labai gerai, kad šiandien buvo galima pasidalinti naujausią informaciją ir savo įžvalgomis ir su Europos komisijos pirmininke, ir su NATO generaliniu sekretoriumi, ir aptarti, kaipgi galėtumėm atliepti kartu šiuos iššūkius, su kuriais susidūrėme. Visi atsimename, kad tai, kas prasidėjo prie Lietuvos Respublikos sienų šią vasarą, ir ką pačioje pradžioje dar buvo galima vertinti kažkaip nuosaikiau, ilgainiui išvirto į tai, ką šiandien visi sutartinai vadiname hibridinė ataka. Ir tos atakos tikslas yra labai aiškus. Atakos tikslas yra priversti ES valstybės nares ir ES kaip instituciją atsisakyti savo vertybių ir pasiduoti šantažui. Akivaizdu, kad to padaryti negalime. Todėl šitą situaciją sprendžiant yra svarbu keletas dalykų. Svarbu ir toliau dėti pastangas, kurių Europos komisijos ir pirmininkė, ir viceprezidentai, ir institucijos jau dabar įdėjo labai daug, kad būtų mažinamas spaudimas ir mažinamos galimybės apgautiems žmonėm atvykti į ES ir Baltarusijos pasienį ir tapti Lukašenkos hibridinės atakos aukomis. Tiesą sakant, tai yra problemiška tuo požiūriu, kad mes turime visada bėgti paskui labai pikto proto užmačias, numanyti ir numatyti, kur gali iškilti naujos problemos. Tačiau ne tik šitas darbas, bet taip pat ir teisėkūra, kurią Europos komisija, teisėkūros iniciatyvos, kurias Europos komisija pasiūlė, gali padėti šitą klausimą spręsti ir šiek tiek operatyviau ir sklandžiau. Ir tai yra labai laiku ir vietoje pateikti pasiūlymai. Kadangi tiek teisės aktai dėl sankcijų, tiek teisės aktai dėl migracijos ir prieglobščio neatliepia tokių situacijų, kokios susidarė šiuo metu. Ir turbūt tai yra natūralu, todėl kad ES matyt būtų labai sunku numanyti, prie kokių priemonių griebimosi gali privesti žmogaus pastangos, bet kokia kaina išbūti valdžioje. Tačiau mums turbūt svarbiausia visiems ir toliau būti vieningiems ir prisiminti, nuo ko visa tai prasidėjo ir kodėl mes esame ten, kur esame. Visa tai prasidėjo dėl to, kad iš Baltarusijos žmonių buvo atimta teisė spręsti savo likimą. Ir ES vieningai įvertino šitą situaciją. Vadinasi, bet koks spaudimas atsitraukti nuo savo vertybių, nuo savo principų ir kažkaip derėtis, na, tiesiog leistų įsitikinti tokiems žmonėm kaip ponas Lukašenka, kad blogas elgesys apsimoka. Yra labai sudėtinga, kai jau dabar yra tikrai ne viena dešimtis ir ne viena šimtas žmonių, kurie yra įkliuvę į šitos situacijos spastus. Todėl taip, kaip raginome ir toliau raginame ir manome, kad vyksta darbas, kuris turėtų vykti dar intensyviau, kad žmonės, kurie įstrigo Baltarusijoje, naudojantis tarptautinio organizacijų pagalbą,
būtų gražinami į savo kilmės šalis. Tai jau vyksta, bet visi turbūt geidautumėm, kad vyktų sparčiau ir plačiau. Na ir pabaigai turbūt taip pat pabrėžčiau klausimą, kuris buvo ir už stalo aptartas, tai yra dezinformacijos klausimas ir tai yra tas rytis, kur Europos komisija ir NATO tikrai dirbdamos ranka rankon gali, ir ranka rankon su valstybėmis narimis gali pasiekti geriausių rezultatų, yra labai svarbus atskiras matyt kovos frontas šioje hibridinėje atakoje. Todėl, kad Europos Sąjunga, kuri yra teisės viršenybės, pagarbo žmogaus teisėms ir laisvėms, žodžio laisvėj sritis ar erdvė, tikrai negali tapti įkaitu tų režimų, kurie yra viskas, bet priešingai nuo to, kas yra Europos Sąjunga. Tai labai dėkoju ir komisijos pirmininkai, ir NATO generaliniam sekretoriui už tą pagalbą ir paramą, kurio sulaukėme iki šiol. Esu visiškai tikra, kad išliksime ir toliau vieningi ir Europos Sąjunga ir NATO ras tinkamus įrankius atsakyti į šitą situaciją. Ačiū. Dėkuoju ministra pirmininkė. Dabar, kolegos, jūsų klausimai. Prisistatykite ir adresuokite, kam skirtas klausimas. Jelė Kloniūnaitė, klausimas dėl Lietuvos Baltarusijos pasienio Europos komisijos pirmininkė ir prezidentui. Daug kalbėjote apie moralinę paramą. Prezidentė, ar išgirdot kokius nors konkrečius pažadus dėl Lietuvos Baltarusijos pasienio, nes, kaip suprantu, finansavimas sienos dėl šio klausimo nuomonė nepasikeitė, galbūt NATO karių skaičiaus didinimas ir Europos komisijos pirmininkiai klausimas, ar buvo iš ES pusės derėtasi, kalbama apie su Lukašenka dėl migrantų perkelimo Europos Sąjungą. Ačiū. Jeigu galėčiau pradėti, tai, na, nepažadai. Jokių būdų nepažadai buvo dalinami, o jau nemažai yra padaryta. Ir aš išskirčiau keletą labai svarbių sričių. Tai yra pirmiausia naujų skrydžių stabdymas ir repatriacija. Didžiulės pastangos būtent Europos komisijos įdėtos tam, kad šie procesai būtų suvaldyti. Ir mes matome tikrai jau labai apčiuopiamus to rezultatus, kylantis lėktuvai iš Minsko oro uosto, vežantis žmonės namo į kilmės šalis, į tėvynę. Kitas rytis, tai žinoma humanitarinis aspektas, ir čia labai sudėtinga humanitariniu požiūriu spręsti šitą problemą, kuomet žmonės yra kitoje sienos pusėje ir viena iš pusių kol kas niekokiomis sąlygomis nesutinka bendradarbiauti. Nepaisant to, vėlgi dedamos didžiulės pastangos, kad tarptautinės humanitarinės organizacijos galėtų įsijungti šitą procesą ir padėti žmonėms vietoje. Trečias aspektas yra sankcijų politika. Ir apie sankcijas kalbame ne tik tai kaip apie duotybę, bet ir kaip perspektyvą. Šiandien mes norime tiksliau orientuoti sankcijas būtent į tas bendrovės, į tuos juridinius asmenis, o taip pat ir fizinius asmenis, kurie yra tiesiogiai įsitraukę į žmonių kontrabandą, nes kitaip šito verslo aš negaliu pavadinti. Tai sankcijų paketas tebėra rengiamas ir tai bus, jūs kaip žinote, dar vienas papildomas sankcijų paketas ir niekas negali atmesti galimybės, kad bus ir daugiau sankcijų paketų priklausomai nuo to, kaip režimas reaguos į tai. Na ir žinoma išorinės sienos finansavimo klausimų, gerbiama Ursula tikrai padarė jau labai daug, kad šis klausimas būtų pirmiausia taptų rezonansiniu. Ir tikrai rodoma lyderystė ir rodomos sprendimų paieškos galimybės. Beje, už praėjusį penktadienį Vilniuje buvo susirinkę mūsų komandų žmonės, kurie svarstė būtent pagalbos sienos apsaugos infrastruktūrai kurti klausimus, priemonės ir tikrai rado daug sutarimo. Yra minimos ir finansinės sumos, apie kurias mes dar turėsime progos kalbėtis ateityje ir svarstyti šitą klausimą įvairiuose formatuose, bet naudodamasis progą tikrai noriu jums padėkoti, gerbiama Ursula, kad jūs labai arti jūsų širdžiai priėmėte šitą problemą ir mes akivaizdžiai matome jūsų dėmesį. Su gerbiamu Jensu tikrai mes kalbėjome tiek apie atgrasimą kaip svarbiausia turbūt būda
spręsti mūsų regiono saugumo problemas, nes visada laikomės to principo, kad atgrasimas yra gerokai pigesnis negu gynyba, kolektyvinė gynyba. Todėl turime padaryti viską, kad anoje sienos pusėje žmonės, priimantys sprendimus, labai aiškiai suprastų. Puolimas neapsimoka, intervencija neapsimoka, gausite atkirtį, skaudės. Ir geriausias būdas suteikti šitą atkirtį yra būtent solidarumo ir sprendimų demonstravimas. Nes tikimasi ko gero, kad sprendimus priimsime per silpnus arba vėluosime, ne. Ir šiandien dienos vizitas rodo, kad reaguojama greitai, reaguojama operatyviai ir kad tai yra didžiausia mūsų saugumo garantija. Yes, thank you for perhaps first of all having a look at your question. Indeed, we've been discussing together that we will triple the amount of funding for the border management, what is necessary for Lithuania. And this includes, for example, you have a very long border. So what you need is electronic surveillance on it, for example, drones that are necessary, or the patrolling vehicles, or the equipment for the border guards, but of course also Frontex. So there's a broad variety of instruments to use to manage the border. And then indeed the process of repatriation, we have been immediately in contact with IOM and UNHCR, who are working on Belarus territory to support the repatriation of migrants trapped at the EU-Belarus border. And this is increasingly now being successful. I want to commend Iraq for very good cooperation here. 75% of the migrants that are trapped at the, on Belarus territory are from Iraq. And Iraq has immediately responded, now repatriating with aircraft citizens back to Iraq. We accompany that through IOM and UNHCRs, but of course also through funding that we are giving to the UN agencies. And therefore, I think this is an approach that we consequently follow up, that people from Belarus territory have to get support to go back to their home countries. Dėkuoju už atsakymus. Laukiame kito klausimo. Hello. My name is Vaidas Saldžiūnas, Delfi. I would like to follow up on what the President said about the deterrence. And the question firstly would go to Mr. Secretary General. So more than a week ago, you spoke in NATO conference, and you were talking about the nuclear sharing. And you entertained quite an interesting, some might say, bold idea about Germany. I quote you, Germany can of course decide whether there will be nuclear weapons in your country, but alternative is that we easily end up with nuclear weapons on other countries in Europe, also in the east of Germany. Now, could you elaborate, what are those countries? What did you mean by those countries in the east of Germany? Are we standing in one of those? And secondly, NATO, and especially you, you stood for not mirroring Russia's actions, aggressive actions. However, some NATO officials have admitted officially that there may be a need for non-nuclear strategic offensive capabilities, long-range weapons, deployed in Europe. With recent deployments of US or reactivation of US 56 artillery command in Europe and subsequent deployment of hypersonic weapons, do you see that as a contradiction to what you said about not mirroring action, or is this further NATO policy? And if I may, just to follow what the President said about the Ukraine, because the Ukraine crisis is still developing, you said, Mr. Secretary General, as well, that if Russia uses force against Ukraine, that will have costs, there will be consequences. Now, the Ukrainians and friends of Ukraine and allies are asking one simple question. So what are those costs? What are those consequences that you have in mind? Have you discussed those today? Dėkui. Thank you. First of all, we call on Russia to de-escalate, to be transparent, because of the increased Russian presence close to Ukraine's borders is something which is very concerning for many reasons. It's also concerning because it is unprovoked and unexplained. And what we see
It's a concentration of forces which is unusual. We see heavy weapons, we see armored units, we see artillery, we see battle tanks, we see drones, we see also electronic warfare systems, and then we see tens of thousands of combat-ready troops. So the message to Russia is that they should de-escalate, reduce tensions, and be transparent. Then we also send a message to Moscow about that if they decide to use force, then of course there will be consequences. And we have demonstrated our will and our capability to impose costs and consequences on Russia before. We did that after the illegal annexation of Crimea back in 2014, where NATO allies, the European Union, since then have actually imposed heavy economic sanctions, financial sanctions on Russia. And we have also since then implemented the biggest reinforcements of collective defense since the end of the Cold War. With battle groups, for instance, here in the Baltic region, a German-led battle group in Lithuania. Tomorrow I will visit the Canadian-led battle group in Latvia, and we have battle groups in Poland and also Estonia. We have tripled the size of the NATO response force, and we have increased our presence in the eastern part of the alliance, on land, in the air, and at sea, with air policing, with increased presence of NATO troops, and also with more naval presence. So we have demonstrated before our resolve to impose costs on Russia when they violate international law, violate the territorial integrity and sovereignty of a close partner of NATO, Ukraine. Then on the question of we will not mirror what Russia does. So, for instance, we have no intentions of deploying nuclear-capable missiles in Europe. But, of course, we need to respond when we see Russia constantly violating arms control agreements that led to the demise of, for instance, the INF Treaty that banned all intermediate-range weapon systems, when they test and deploy new advanced nuclear-capable systems. Then, of course, we need to make sure that we continue to have credible deterrence and defense in a changed security environment. And therefore, we are investing more. We have modernized also the NATO command structure, and we have increased the readiness of our forces. We are also improving air and missile defense systems. We are looking into also conventional capabilities. And we will continue to work for arms control, because the best thing would be if we could now stop this development where we see more and more new weapon systems being deployed by Russia, but also by China, that poses a challenge to NATO allied countries. Then on the nuclear sharing, well, as that was part of a discussion in Germany before the new government presented its platform for the new incoming government in Germany. Now the new platform has been presented, and in the new platform it's clearly stated that Germany will continue to be part of nuclear sharing, and therefore this is not in any way an issue anymore. I welcome that decision by the incoming German government. Dėkoju labai už atsakymus, dėkoju už klausimus. Spaudos konferencija baigta. Saugios dienos visiems.